Na ką, sveiki, dar kartelį mano rankose dar vienas kroviklis. Vėl taip pat dviejų 2AA ir 3AA kroviklis. Kuo jis ypatingas, ogi tuo, kad turi saulės tokias panelės. Va. Galima krauti baterijas, naudojant saulės energiją. Tuo jis ir ypatingas. Štai. Čia kas parašyta. Jis nejungiamas prie elektros, išpakuosiu per tą laiką. Jis nejungiamas prie elektros tinklo. O jisai gali krauti tik tai saulės energiją ir per USB jungti. Labai paprastas. Kodėl jis man patinka, jau minėjau, dėl to, kad turi saulės baterijų funkciją. Taip, save is money, use the sun. Būkim, taip sakant, žali. Žalioja energija, cleaner energy. Ok, solar charger. Va, turėtų būti ta saulės panelė, štai čia. Va, štai matote. Viena panelė, štai pavadinimas. Tai yra Chameleon kroviklės, atsiprašau lietuviškai kalbant. Na, ryškumas kur. Štai. SBC 3001. Viena panelė, antra panelė. Dedam prie saulės. Nukreipiam tai yra į saulę ir kraunam. Tiesa, labai lėtas. Jeigu taip ištisai laikyti saulėje, tai kraunasi apie 24 valandas. Maždaug 2000 miliamper valandžių talpos baterija. Va, štai dar vienas pliusas, kad galima pakrauti visus, USB prietaisus. Na, kaip visus? Na, ne visus, jeigu ten, tarkim, koks nors iPad'as, kuriam reikia galingesnės rovės, tai su juo nelabai ir pakrausit. Va, nes jo gale yra 350 mAh. Reiškia pakrausit, kokį Android'inį ten telefoną. Arba šiaip kokią mažesnės galios prietaisą. Taip, yra diodai. Jais galima patikrinti baterijas. Įdedat bateriją. Ir tikina, štai, o čia užsidega lemputė. Gera, bloga ir taip toliau. Štai. Šis kroviklis nėra automatinis. Kraunama vat štai. Pažiūrėjus į šią lentelę. Tarkim 2012 valandų. Jeigu 2 dedam, jeigu 4 baterijas dedam 24 valandos. Na, jeigu 3A markės baterijos, tai tiek. Nu, vat, matote. Pabandysim, turiu už tai visiškai švežias baterijas. Baterija geriausia, kaip supratau pagal instrukciją, tikrinti šitame pirmame. Nežinau, gal ir antras parodys. Taip, dedam bateriją. Kaip čia dėt, taip įdėjau. Taip, tikrinti vis dėlto reikia pirmame iš kairės. Oho, kad įsidėjo. Baterijos skraido. Dedam į šitą. Aha, taip. Baterijų tikrinimas vyksta tik pirmame. Na, pirmoje vietoje tiesiog paspaudžiam. Weak. Tai reiškia, baterija silpna, reikia krauti. Na, minusas tas, kad nėra atskirų kanalų, to prasme, krauna visas vienodai. Silpna baterija. Ir panašiai. Weak. Silpna. Va, dar parodysiu. Pirmą patvažiūt. Šituose baterijų tikrinimas neveikia. Pabandom jungti USB jungti.
žiūrėti, kaip veikia. Taip, USB. Input. Patrauksiu marčiau. Taip. Na, dedam, tarkim, į šitą. Ai, taip, krauna po dvi, ne po vieną. Taip, dabar kad... Štai. Krauna baterijas po dvi arba po keturias. Kaip matote. Vieną įdėjus bateriją, jis neveikia. Taigi, dedu antrą, krauna. Automatiškai neišsijungia. Kaip patikrinti? Ogi paprastai. Paspaudžiu šitą mygtuką. Reiškia, weak, silpnos. Vat įdomu, jeigu įdėjus visas keturias, ką jis parodytų. Weak. Tikiuosi, kad dabar rodo bendrą, bet instrukcija nepaaiškinta normaliai. Labai sunkiai traukiasi, bet štai. A, patikrinau, tai pasirodo, greičiausiai rodo tik pirmos baterijos pasikrovimą. Bet jeigu naudojate bateriją iš, na, ta prasme, po keturias kažkuriam, kažkokiuose prietaisuose, tai šito mygtuko pilnai užtenka, nes jie bus maždaug panašiai išsikrovę, ne, ir panašiai krausis. Tai va, šitą pirkau vien dėl to, kad yra galimybė pasikrauti naudojant saulės energiją. Baisu laužti, klausykit. Ai, pirštus galima pasilaužyti. Na, galų gale, turiu štai šitą. O jisai va, kiek jau rodo, kiek jau pasikrovė. Laikas, jau kraunasi apie valandą. Krauna, tai yra išsikrauna apie valandą, atsiprašau. Ir 100 mA srovė. Rodo įtampą. Įtampą sviruoja. 1,2,3, 1,2,1, 1,2,4 rodė, 1,2,5 rodė. O čia yra jau maždaug kokia talpa. Primenu talpą, matysim, kai išsikraus visiškai. Tai va, žodžiu, kaip šitas prietaisas, tai veikia va, dar kartą rodau. Dedam baterijas. Dedam baterijas, taip. Dedam baterijas. Visas keturias. Labai gerai. Kartais mėgstu kažkur pavažinėti, nėra kur pasikrauti. Mano visi smartfonai, jau ištepliuoja, visi smartfonai greitai nusėda. Weak. Tai čia vėl rodo, turbūt, tik pirmos. Taip, įdedam baterijas, atidarom šitą panelę. Na, šiuo atveju pabandysiu aš nunešti prie lango, nes nesulaukia. Taip, sekundėlę. O štai aš ir prie palangės. Matote, dega šiek tiek raudona lemputė, o tai reiškia, kad kraunasi. Nu va, kuo daugiau saulės, tuo daugiau kraunasi. Štai, matote. O dabar, jeigu saulės nebūtų... Štai, lemputė viso gero. Lemputė nedega. Bandysim kur daugiau saulės padėti. Lemputė dega. Taigi, aišku, išnešusi lauko žymiai geriau, bet vis tiek krautosi apie 2 dienas. Skaičiau instrukcijoje, iš viso kraunasi 2 dienas. Taigi, aišku, ten... Į akumuliatoriai talpesni, kraunas ilgiau, štai lemputė užgeso. Taigi pakraunat, po to naudojat šitą USB išėjimą, krauti kitiems prietaisams. Tai va, įdomus prietaisas iš tikrųjų man patiko, aš bandysiu. Gerai, dėkui uždėmesi, iki.